your thoughts about the game? Good win for us, especially after two losses in Champions League and two tough trips all over Europe to Italy and Spain. And today we start very good in defense, very intensive, but the only thing what make me mad, not or sad, more mad is 29 points Dzūkija in last quarter. And this is not way how we want to play. Puikiai pergalė po dviejų pralaimėjimų Čempionų lygoje ir po ilgų kelionių per Ispaniją ir Italiją. Patiko treneriu tai, kad komanda pradėjo gerai gynyboje intensyviai. Nepatiko tik tai, kad per paskutinį kelnių Dzūkija įmetė 29 taškus ir tai nėra tas dalykas, kurį norėtų matyti. We had good shots. We had open looks. We didn't score. We had that problem in the last three games. I can be honest because in Sassari we shoot very bad and Mares also. Today a little bit better, but we are not bad shooters. Just now that period like that. And in the first half we didn't attack this area on high post and we had problems, but. More because we missed that open shot. Klausimas buvo apie tai, ar zoninė gynyba pridarė problemų. Treneris sako, kad pastarosiomis rungtynėmis tai pridarė problemų, jis neslėpė, prastai atakavo tiek Sasarija, tiek Manresoje. Šiandien taip pat buvo metimų, kurie nepakrito. Kartais tai būna, nes komandoje nėra tokie blogi metikai, bet kartais tiesiog nekrenta. Is it possible to sign a contract with Paulius Valinskas? Paulius is my favorite player. I like him. I will go to drink now some not beer, some drink and but right now we have roster, close roster, and it's, you know, it's not time to talk about that, but right now we have close roster. Klausimas buvo apie tai, ar norėtų Paulių Valinską matyti komandų. Treneris sako, kad tai mano mėgstamiausias žaidėjas, eisiu jo išgerti kavos, bet sudėtis yra sukomplektuota ir kaip ir dabar nelaikas apie tai kalbėti. Galvau, kad sunkumai gali sutelkti komandą ir priversti ją žaisti geriau, negu mes galim žaisti geriau. Bet pasirodo, kad mes tie sunkumai mums pakirto koją. Treniravomės mažojo salytėje, šaltoj salėj, lankai iš tikrųjų buvo daug žemesni. Ir šiandien, kai matėme, mes nejaučiam nei erdvės, nei to žaidimo. Ir mums ta išplėstinė erdvė toks vaizdas, kad mes žaidžiame lauke po to salės. Ir aš manau, kad pabariau žaidėjus dėl spragų gynyboje, pabariau dėl pasirinktų metimų, bet pasakiau, kad problemus, kurias mes turėjome, jos ir liko, jos ir mums pakišo koją šiandien. Sakiau, kad turim toliau dirbti ir galvoti, kaip žaisti sekančias varžybas. Treneri, nepralaimėt smarkiai kamuolių, klaidų irgi minimaliai daugiau padaryt nei varžovai, bet greitas puolimas, varžovai 28, jūs 3. Kaip čia taip atsitiko? Tačiau mūsų turbūt yra yda. Ir turėdami Collins, ir turėdami Adrianą, kurie tikrai gali greitai žaisti, tai tik tai vienas Adrianas, man atrodo, ir įmetė. Taip? Buvi. Jis tik vienas, man atrodo, tos tris kartus ir įmetė. Daugiau niekas ir neįmetė. Kažkaip nesirys. Aš sakau, kad tas erdvės jutimas yra visai kitoks. Ir kada tu bėgi, atrodo, kad tu kažkur esi kitur. Ir va, jautiesi ant žaidėjų. Nu, aišku, mums labai trūksa kamuolių daugiau iš po krepšio. Tų tokių lengvų taškų. Iš po vidutinio. Tai įsivaizduokit, kad mes šiandien varžybą žaidėm. Ir mūsų tritaškių pataikymas, kaip nekeista, daug geresnis už dvitaškių. O turėtų būti atvirkščiai ir ženkliai atvirkščiai. Taip kad, man atrodo, kad mūsų didelį turi pasitemti ir mes turim surasti žaidėjų, kaip Šakėčius sakysiu, kuris laisvas tikrai gali mesti, nuo kurio negali nueiti padėti nieko. Mums priešininkas susispaudžia ir mūsų tie metimai, aišku, būna labai sunkus per dviejų, trijų žaidėjų rankas. Ar Sušinsko nebuvimu pasinaudojo daug žaidės Žalanis arba mažiau žaidės Kamaravičius?
Nu, tai mes bandėm surasti sąstatą, kuris gali, kuris nors kažkiek tai gali pataikyti. Nu, tai vienu momentu liktai ir veikia, ir gynyba liktai buvo gerai, bet mes nu, nesugebėjom to išlaikyti. Dar turim vieną problemą, kad pas mus kartais su disciplina pradėjom pralošinėti ir kiekvienas nori gelbėti ir tada pasimiršta žaidėjams iš tikrųjų, ko mes norime iš vieno ar kito dernio ir iš vienos ar kitos situacijos. Taip kad aš tą patį paminėjau ir žaidėjams ir manau, kad mes rasim bendrą kalbą ir nu, turim eiti į priekį. Tai dabar jau padėtis stabilizavosi, grįžit namo ir viskas bus taip, kas... Taip, jau nuo antradienio mes pradėsim treniruotis, sugrįš su Šinskas, tai neaišku dabar, žinot, po tokios euforijos, kokioj bus formoj, po kelionės iš Kinijos ilgos, tai man atrodo tas pas kaip iš Amerikos atskristi. Ir nu, bandysim integruoti vėl atgal. Nes kiti žaidėjai jo pozicijoje nu, paprasčiausiai nepatempia.